Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Su jumis laida Atviros durys. Artėjant naujiems Seimo rinkimams, skubama įteisinti taip vadinamą pieno įstatymą, kuris reguliuotų pieno supirkimo kainas. Po Konstitucinio teismo sprendimo šį pavasarį 2015 metais priimtas teisės aktas nustojo galioti nuo Liepos 1 dienos. Dalis rinkos atstovų pastebi, kad ir be įstatymo pieno supirkimo kainos augo, todėl kartu kelia klausimą, ar tikrai toks įstatymas yra reikalingas ir ar reikia pieno supirkimo kainas iš viso reguliuoti. Tuo metu mažesnių pieno ūkių atstovai tiki, kad toks reglamentavimas būtinas, norint jų nenuskriausti. Apie tai laidoje šiandien kalbame su studijoje esančiais Rokiškio sūro generaliniu direktoriumi Pienas LT verslo plėtros vadovu Nerijumi Jakubausku ir nuotoliniu būdu prie diskusijos prisijungusiomis kooperatyvo pieno puta vadovė Jūratė Dovidėnienė, Lietuvos vidutinių pieno ūkio asociacijos vadovė Renata Vilimienė ir konkurencijos tarybos narė Medeina Augustinavičienė. Sveiki dar kartą ir ačiū, kad sutikote dalyvauti diskusijoje. Į laidą kvietėme ir įstatymo rengėjus, kaimo reikalų komiteto pirmininką Andriejų Stančiką ir komiteto narį socialdemokratą Algimantą Salamakiną, tačiau jie dalyvauti diskusijoje negalėjo dėl parlamente vykstančių komitetų posėdžių. Visgi ponas Salamakina savo išvalgomis pasidalijo telefonu prieš laidos įrašą. Pasiklausykime. Reikia prisiminti istoriją, dėl ko tas įstatymas buvo priimtas. Jisai tada kilo didžiulis vajus, tai yra dar būnant su demam valdžioje. Ir tada ieškojo variantų, kaip išspręsti tą ginčą, kadangi pieno kainos labai krito. Tai tuometinė ministerijos, žemės ūkio ministerijos vadovybė nutarė, kad reikia įstatymo reguliuoti šitą kainą. Na, buvo priimtas ypatingos skubos tvarka, nieko jisai praktiškai nesuveikė, atvirai pasakius, kažkaip visi užmiršo, po to apskundė į Konstituciniam teismui. Buvo skundas rašomas dėl to, kad ar iš vis galima rinkos ekonomikos sąlygom reguliuoti kažkokias tai kainas, bet Konstitucinis rado kitą kabliuką, kad jis buvo priimtas ypatingos skubos tvarka, datavo ir taip ramiai ir buvo ir visi užmiršo, ir niekas nei žemės ūkio ministerija, nei kaimo reikalų komitetas nepuolė kažką tvarkyti su juo. Dabar prisiminta vėliavos, nes kad atsveikti gal reikia paleisti į normalų gyvenimą, tai yra priimti iš naujo normalią tvarką. Bet kadangi Konstitucinis pasisakė, kad kažkokių ten taisymų nėra, tik tai reikia iš naujo priminėti, ten ir galima priimti. Ar duosis efekto kokio, ne, aš nežinau. Šiandienui tai tik tai daugiau yra, reiškia, trinties tarp perdirbėjo ir tarp gamintojo dėl to įstatymo. Viena pusė sako, gal reikia, kita pusė sako, kad gal ir visai nereikia. Vis tik tai reguliuojamas tos kainos gal ir neduos daugiau naudos. Tai va, tokią poziciją turim, o akivaizdžiai pasakyti, kad tikrai reikia ar tikrai nereikia, aš irgi šiai dienai negaliu. Pone Trumpa, gal galite pasakyti, tai kasgi nutiko, kai Liepos 1 nustojo galioti įstatymas, kas nutiko su pieno supirkimo kainom? Tai iš tikrųjų, jeigu atsakant plačiau, tai nieko nenutiko, absoliučiai. Niekas rinkose nepastebėjo, kad to įstatymo juridiškai jis nebegalioja. O su pieno supirkimo kainom jos sekė paskui rinką, tai yra nuo Liepos 1 pieno supirkimo kainos tik didėjo. Tai vienareikšmė įrodo, kad tos įstatymas nuo pat savo veikimo pradžios netitiko savo keliamų tikslų, jam iškeltų tikslų, o rinkai tik tai trukdė. O kai įstatymas galiojo, ar turėjo kažkokios įtakos tai supirkimo kainom? Tikrai ne. Aš turiu čia pasidaręs grafiką nuo pieno kainų Lietuvoje nuo 2009 metų. Nežinau, kaip jį parodyti, bet kam rodžiau ir prašau pirštų besti ir pasakyti, kurioj vietoj pradėjo galioti įstatymas ir kurioj jis vietoj nustojo galioti, nei vienas nepataikė. Tiesiog kainos Lietuvoje, žalio pieno kainas Lietuvoje nustato rinką ir ne tik Lietuvos rinką, bet pasaulinė rinka ir įstatymais ją sureguliuoti galima vienu būdu, jeigu mes pereinam į socialistinį ekonomikos modelį. Tai jūsų nuomonė toks įstatymas tiesiog neturi jokios prasmės ir yra bereikšmės biurokratizmas? Ne visai taip. Mano nuomonė toks įstatymas kenkia rinkai, sudaro papildomus kaštus, kuo pasekoje bendrai paėmus nedidelė dalim, bet pieno kainas mažėja.
Pone Jakubauskai, kokia jūsų yra nuomonė, ar jūs sutinkat, kad irgi šitas įstatymas galbūt neturi jokio poveikio iš tiesų pieno supirkimo kainom? Tai ko gero, aš nežinau, ar tas įstatymas pačioj pradžioje turėjo tokį tikslą pakelti pieno supirkimo kainą. Negaliu pasakyti, nedalyvau to įstatymo kūrime. Bet jeigu žiūrėti iš principo, kaip dabar deklaruojama, kaip jisai, ką jisai turėtų spręsti, tai jisai turėtų spręsti derybinių galių su pavienodinimą, kalbant apie smulkiuosius ūkius, derybose su pieno supirkėjais. Pieno supirkėjai yra ne vien tik tai perdirbėjai, yra daugiau pieno supirkėjai, bet pagrindinis tikslas yra toksai. Konkurencijos tarnyba kitą siūlymą turi, bet sakykime, bet įstatymo dabartinis tikslas toksai. Tai dabar, jeigu žiūrėti iš principo, ar pieno vienoks įstatymas, kitoks įstatymas, europinė direktyva, ar jinai gali pakelt pieno kainas, tai kol, bendrai paėmus, tai kol tas ekonominės vertės nebus sukurta daugiau bendrai rinkoje, tol tos kainos bus vidutiniškai plius minus tokios pačios. O klausimas tik tai esminis, kaip tos kainos persiskirstytų per skirtingų dydžių ūkius ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia labiau prieš toksai, kalbant konkrečiai, kaip būtų galima keisti tą įstatymą ar koks jis turėtų būti, tiesiog pirmą norėjau ir paklausyti, tai jūsų nuomonė jis turėtų būti, šioks ar anoks? Tai čia va tas nevienareikšmės atsakymas, nes jeigu atsakyčiau labai trumpai, tai būčiau toks nekorektiškas. Tai iš principo, jeigu žiūrėt kooperatyvo nuomonę, ar apskritai reikalingas reguliavimas žemės ūkio sektoriui, tai mes pritarėm, reiškia, Europos Sąjungos nuomonė, kad taip reikalingas. Ir Europos Sąjungos direktyva tą sako, reikalinga tada pienui, taip reikalinga. Ar reikalinga, ar kas nors, tai užtektinas plotis, ar turi būti trauktas ir perdirbti, ir šitai, ir prekybininkai, tikriausiai turėtų būti traukti. O kokios formos, kas tame įstatyme tai galėtų būti, tai čia jau galima diskutuoti ir čia jau, sakym, taip, mes pilnai nesakom, kad pritarėm, sakym, tom direktyvom, ne direktyvom, išdėstytam nuostatom. Bet jeigu reguliavimo, apie reguliavimą, tai mes sekam tą pačią Europos Sąjungos nuomonę, kad žemės ūkio produktų gamyboje, prekyboje ir perdirbime, tas reguliavimas turėtų būti. Norėčiau, dėkui už atsakymą, norėčiau dabar kryptis į ponę Vilimienę. Jūs atstovaujate vidutinius pieno ūkius. Kokia jūsų yra pozicija? Ar jums reikalingas toks įstatymas ir kodėl? Reikalingas arba ne? Labą dieną, pirmiausia, visą pašnekovam. Lietuvos vidutinio ūkio asociacija laikosi tokios nuomonės, kad mums šitas įstatymas yra be abejo reikalingas. Ir kaip sakė ponas Salamakinas, kad jis nesuveikė, galiu tikrai labai drąsiai paprieštarauti, kad jis suveikė atgalinė tvarka. Jis labai, labai stipriai atsiliepė smulkiem ir vidutiniam ūkiam, kadangi buvom suskirstyti 10 grupių, tai reiškia, kad stambus gavo daugiau, smulkus gavo mažiau. Ir ką matom, pasiekoja, kad smulkus ir vidutiniai ūkiai nyksta, užsidaro ir labai tai veikia. Ir sakyt, kad tas įstatymas jis nereikia, tai tikrai būtų, kaip ir netyti. Tai pirmas toks pastebėjimas. Antras būtų pastebėjimas toks, kad, kaip sako ponas Trumpa, kad visas kainas nustato rinkos, taip aš sutinku, kad tas nustato rinkos, bet jūs man parodykit, kurioje rinkoje yra 10 grupių. Ir vat, apie tai jau, kad mažiesiams yra mokama vėlgi mažiau, stambiesiams stambiau, tai tos ir rinkos, tos ir grupės taip jau ir pasiskirsto. Bendra kaina, aš sutinku, todėl mes sakom, kad tai mums yra būtinai reikalingas įstatymas, bet ne toks, koks jis yra dabar. 10 grupių, kurios yra suskirtita dabar, tai smulkiuosius, mažuosius, tai tiesiog diskriminuoja. Ir visi šiams labai priausti, nes mes negalim nei didėti, mes neturim pajamų naujom investicijom, mes neturim pajamų stambėjimui, jau, kaip sakyt, mums smulkieji pirkdami tuos pačius papildus gyvuliam ir tą patį kūrą, mums, jeigu gaudami mažesnės pajamas, mes pigiau nieko nenuperkam. Dėkui. Tai atsakymas, jeigu tai turbūt reikalingas. Pone Trumpa, norėčiau dabar jūsų tada paklausti, kodėl yra mokama skirtingai. Tikriausiai ne pagal kokio dydžio ūkis, o tikriausiai pagal produkto kokybę, ar kodėl? Bent kokio produkto kaina susideda iš labai daug dalykų. Tai bent kokią tai paimsim, ar tai bus televizorius, ar telefonas, ar tas pats pienas. Pieno kainų skirtumas mokamų mažiems ūkiams ir dideliems ūkiams irgi yra pagrįstas ekonomiškai, nes įmonė, tokia įmonė kaip Rokiškio sūris, nuvažiuoti į fermą, kur gali pripilti pilną 22 tonų pienovežį ir tiesiai parvežti
į įmonę perdirbimui yra vieni, žymiai mažesni kaštai. Netgi jeigu ūkiai yra mažesni ir tas pats pienovežis turi sustoti trijose, keturiose ūkiuose, jau kaštai yra didesni. O ką jau kalbėti, kaip surinkti pieną iš tų ūkininkų, kurie parduoda tenai 80, 100, 200 litrų pieną, 0,2 tonas pieną, tai kaštai yra tikrai labai dideli. Surinkimo sistema pakankamai sudėtinga, reikia turėti įrengtą punktą pagal veterinarijos taisyklės, reikia išlaikyti punkto vedėją, daryti tyrimus kiekvienam ūkiui. Tai visi šitie kaštai mažina smulkių ūkininkų kainą, nes prie įmonės vartų beveik visas pienas kainuoja beveik vienodai. Tada ten jau tik tai yra skirtumas dėl kokybinių rodiklių. Kada tu paėmi pieną iš vienos vietos su vienu pienovežiu ir atveži į įmonę, tu jo turi minimalias galimybės sugadinti kokybės atžvilgiu, kada tu surinki pieną iš keliasdešimties statytojų ir nors vienas iš tų statytojų patieks nekokybišką pieną, jis sugadins visą pieną tame pienovežyje. Taip gaunasi dar viena tokio surinkimo per smulkius ūkius ir kaštų didėjimo dedamoji. Tai kainų skirtumas tarp smulkių ir didelių yra pagrįstas ekonomiškai grinai pieno surinkimo kaštais. Turime ir dar vieną iš ūkio atstovę, tai ponė Dovidėnienė, dabar norėčiau jūsų paklausti, ar jūs sutinkate, kad galbūt tos kainos už superkamą pieną turėtų skirtis pagal arba ūkio dydžius, arba pagal kokybę pieno, ar visgi reikalingas įstatymas, kuris šiek tiek suvienodintų supirkimo kainas? Tai pirmiausia, sveiki visi. Iš tikrųjų visi pašnekovai kalba tiesą ir tai, ką aš galėčiau irgi pasakyti. Kooperatyvas Pieno Puta gyvuoja 16 metų. Aš neatsimenu nei vienos dienos ar su įstatymu ar be jo, kad nebūtų pieno gamintojai mokama kaina pagal jų dydžių. Ir tai iš tikrųjų yra vienintelė priežastis, tai yra aptarnavimo kaštai. Ką dar būtų galima pasakyti dėl pačio įstatymo? Įstatymas turbūt nekėlė savo niekada uždavinių, padidinti, sumažinti kainą ar kažkaip tai kitaip ją reglamentuoti, bet mes kalbame apie nesąžiningus veiksmus. Ir apie tai, kad yra sunku derėtis, nes tiesiog yra nevienodas derybinės galios, ūkininkai turi šiek tiek jas mažesnės, smulkūs ūkininkai praktiškai derybose iš viso nedalyvauja, jos turi kažkas atstovėti arba tiesiog derybų nėra. Tai, sakykime, dėl pačio įstatymo mes manom, kad jis yra reikalingas. Dabar koks jis turi būti? Jeigu mes kuriame įstatymą, jis turi palengvinti gyvenimą. Jeigu mes iš nelabai mums tikusio gyventi su tuo įstatymu situacijos bandom kažką pagerinti, tai reikia įsidiskutuoti ir padaryti taip, kad visos pusės bent jau minimaliai būtų patenkintos. Kada kalbama apie tai, kad turi suvienodinti visiems kainą, aš vėlgi noriu kalbėti už ūkininkus, kurie yra kooperuoti ir ypatingai mūsų kooperatyve. Man labai liūdna, kada aš turiu pasakyti savo žmonėms, kad pinigų daugiau nebus. Tiesiog mes tuos pinigus turėsim perdalinti. O ką tai reiškia? Nuo vieno nuimti, kitam atiduoti. Ir jeigu mes kalbam apie tai, kad visi ūkininkai gyvena blogai ir visus kažkaip reikia gelbėti, tai čia yra neišeitis, nes bet kuriuo atveju nuo kažko tai bus nuimta. Ir greičiausiai, kad bus nuimta pradedant vidutinius ūkius ir į didėjimo pusę. Tai reiškia tie žmonės, kurie šiandienai daugiausiai investuoja į savo ateitį, į karvyčių didinimą, į modernizavimą. Vadinasi, mes jiems dar pasiruošę mažinti kainą. Tai jau yra nekas. Ir manyčiau, kad pirmiausia, jeigu mes kalbam apie įstatymą ir norim visą grandinę kažkaip tai tuos nesąžiningus veiksmus suderinti, tai čia trūksta vienos labai svarbios grandinės dalies – prekybininkų. Nes jeigu žiūrėti procentaliai, tai ūkininkų dalis produkto kainoje siekia nuo 12 iki 24 procentų, tai priklausomai nuo to, koks tai yra produktas, ar ne? Perdirbėjai turi nuo 24 iki 35 procentų, prekybininkai tuo tarpu turi net iki 38 procentų dalies produkte ir valstybė 17. Tai jeigu vienos pačios didžiausios dalies čia nėra, tai mes iš niekur kitur pinigų daugiau negausime. Mes tuos pačius bandom perdėti iš kairės į dešinį, iš dešinės į kairę. Tai
mes pritarėm už įstatymą, mes manom, kad jo reikia, bet jį reikia išdiskutuoti. Dar trumpai norėtų Renata pasisakyti. Man tik tai kyvo toks vienas klausimas. Visada tiek man pačiai teko dalyvauti darbo grupiai, kuriant įstatymo darbo metu, visą laiką yra pabrėžiama vienas toksai faktas, kad pinigų krepšelis yra toks, koks yra, ir jis nei padidės, nei pamažės. O kodėl jis, pavyzdžiui, negali padidėti, nes aš kiek suprantu, perdirbėjai taigi turi pelnus, ir kodėl tas krepšelis, ar čia kažkoks įstatymas neleidžia perdirbėjom didinti tą krepšelį su perkamų pinigų. Nu, vat, mano labai toks vat, įdomus klausimas vis nuo tos kyla, nes ir darbo grupės metu labai dažnai girdėjosi šitą frazę, kad pinigų yra tiek, kiek yra, ir jeigu kaina plokštės, tai stambiesiems mažiesiems didės. To pasekoj, aišku, gaunasi pykčiai viduje, nes didieji nenori atiduoti, mažiai nori gauti, tai čia normalu, nes kaip ir sakau, mesgi parduodam lygiai tą patį produktą, mesgi neparduodam, kaip sakė ponas Trumpa, ten telefono detalių ir ten vėl, mesgi parduodam tą patį pieną. Ačiū Renata už klausimą, paskui galėsite pratesti, bet dabar turim ir pieno perdirbėjus, tai jūs pasisakykit, jums uždavė klausimą, ar čia yra limituotas kažkoks biudžetas. Dėl pinigų kiekis gali padidėti, jeigu mes visą grandinę, pradedant ūkininkais ir transportu pieno nuo ūkių, perdirbimas ir pardavimas, dirbtumėm efektyviau. Taip. Įstatymas efektyviau dirbti trukdo. Vienareikšmė. Iš visų pasisakymų matom, kad jisai trukdo. Be to, kad sukelia papildomą administravimo naštą, aš nesutinku, kad įstatymas nebuvo kurtas, kad palaikyti aukštesnės pieno kainas, nes įstatymai yra nuostata, kada įmonės turi kreiptis į kažkokią tai valstybinę tarnybą ir gauti leidimą kainas koreguoti, tai yra mažinti pagal rinkos sąlygas, kur žmonės, kurie neatsakingi už viską, jiems nuo to sprendimo nei šilta, nei šalta, jų alga nei padidės, nei sumažės, neneša jokios atsakomybės. O jeigu paimti buvo dar nuoroda į perdirbėjų pelnus, tai jeigu Rokiškio sūris praeitais metais nebūtų, būtų turėjęs 0 eurų pelną, tai ūkininkam kaina būtų galėjus padidėti 0,75 cento. Tai aš nežinau, ar kuris nors iš smulkiųjų ūkininkų tuo būtų labai patenkintas ir sakytų, vot, aš gavau 0,75 cento daugiau ir man dabar yra viskas gerai, aš laimingas ir taip toliau. Ponas Jakubauskai, jūs irgi norėjote. Tai aš irgi norėjau pakomentuoti, kadangi mes iš principo esam tokios abiejose pusėse, ir gamintojai, ir perdirbėjai, tai matom visas tas dalis nuo gamybos iki surinkimo ir perdirbimo ir pardavimo. Tai ir tada už tai labai lengva vertinti, tarsi, kad mūsų ūkininkai gali nuspręsti, ką jie ten tą pyragą persidalins ar nepersidalins. Bet iš tikrųjų taip, visoje grandinėje, jeigu žiūrėti tik tai su perdirbimu, tai vidutiniškai Lietuvoje yra, nu, sakykime, jeigu tik EBITDA skaičiuoti, tai turbūt apie 2,5 cento papildomo EBITDA, reiškia, visuose perdirbimo įmonėse vidutiniškai. Ir tos pačios įmonės turėtų investuoti iš to, ir reiškia, ir akcininkai gauti naudą ir taip toliau. Tai dabar sutinku su to, kad ir ko gero mes taip žiūrim į įstatymą, kad tai yra sudedamoji pieno strategijos dalis, kurios tikslas yra auginti apskritai pieno gamybą ir didinti efektyvumus visose grandinėse. Gamyboje, logistikoje ir perdirbime. Ir įstatymas yra turi šitoje vietoje padėti surasti tą pasitikėjimo grandinę. Ir tų įstatymų buvo įvairių versijų ir taip toliau, bet iš principo teiginys yra teisingas. Yra grandinė yra šiuo metu, va šiandien, praeitus metus, baigtinis skaičius pinigų. Jeigu mes jų sukursim daugiau, liuks, tada ir Rokiškio akcininkai daugiau įsimokėti gali, ir už pieną galima daugiau mokėti ir taip toliau. Bet sukurti galim arba per gamybą, arba per logistiką, arba per perdirbimą, arba per pajamas, per pardavimus. Tai bet kuriuo atveju, kad daugiau būtų visiems, tai reikia jo sukurti iš pradžių kažkur. Su mumis laidoje yra ir konkurencijos tarybos narė ponia Augustinavičienė, norėčiau pagaliau ir į jūs kreiptis. Ir mes čia kalbam jau taip gana tiksliau apie tą pieno įstatymą, bet kalbant bendrai apie žemės ūkio produktus ir, nežinau, konkurencijos tarybos nuomonė apskritai, ar čia valstybė turėtų kištis ir ar reikia reguliuoti tokius dalykus, nes, kaip minėjo vienas iš pašnekovų, kad ta rinka pati tvarkosi.
Labą dieną visiems, ačiū, kad pakvietėte pakomentuoti. Tai jūsų klausimas iš tikrųjų toksai platus ir netgi atsirima į visą konkurencijos koncepciją, kaip tokia mūsų pamatinė vertybė viso ūkio. Tai aš gal trumpai tik tai pakomentuočiau, kad iš tikrųjų valstybė imasi reguliuoti paprastai tik labai tokias problematinės rinkas, kaip tarkim energetika, vandentvarka, kur yra natūralios monopolijos, arba kokią nors labai socialiai jautrią sritį, kaip pavyzdžiui farmacija, vaistų pardavimas arba medicininės paslaugos. Tai dabar kur yra žemės ūkis ir konkrečiai pieno ūkis? Jis yra kažkur per vidurį. Iš vienos pusės matom, kad iš tikrųjų trūksta derybinių galių ir šita problema jau tikrai nepameluosiu turbūt 10 ir daugiau metų yra matoma ir konstatuojama ir diskutuojama. Konkurencijos taryba turėdama begalės daug klausimų ir paklausimų dėl žemės ūkio, ypač pieno produktų reguliavimo. 2015 dar metais, prieš 5 metus jau, pabaigė konkretų labai tikslinį tyrimą dėl kainų grandinių, dėl paklausos pasiūlos, dėl derybinių galių. Ir vienas pašnekovas jau šiandien paminėjo, kad mes turime kitokių pasiūlymų, negu kad konkrečiai iki šiol galiojas ir toliau siūlomas įstatymas numato. Tai mūsų idėjos remiasi į tai, kad kaip tyrimas parodė ir jo išvados yra iki šiol aktualios, derybinės galios problema atsiremė į keletą tokių, pavadinkime, problemų kaip pieno kiekio turėjimas, kokybės ir galėjimas pakeisti pieno supirkėją. Tai iš tikrųjų tam, kad kažkoks tai konkretus ūkis galėtų įgyti derybinę negalę, jis turi pasiekti didelius pieno kiekius. Tam, kad tai įvyktų mūsų konkrečiai nuomonė, tai reikėtų stiprinti kooperacijos klausimą. Tai yra skatinti ūkius jungtis, kad galima būtų pasiekti tuos didesnius kiekius. Kodėl ta kooperacija nevyksta, čia yra atskiras klausimas, reikalingas atskiros analizės. Aš taip įtarčiau, kad turime daug biurokratinių sistemų, sisteminių bėdų, kodėl tai nevyksta. Turime didelį informacijos trūkumą, kokia pridėtinė to vertė. Taip pat įtarčiau, kad galbūt administraciniai kaštai yra labai dideli. Ir jeigu tai tyrimas konkretus patvirtintų, tai mes manytume, kad reikėtų eiti lengvinimo, šito reguliavimo lengvinimo keliu, nes tas įstatymas, kuris iki šiol galiojo ir tas, kuris dabar kaip projektas yra teikiamas, kaip mes jau ir girdėjom iš kitų diskusijos dalyvių, yra iš tikrųjų abejotinas ir paminėtina galbūt tai, kad netgi pačios vyriausybės vateiktame projekte, kuriuo jie taip pat tam įstatymui savo pasiūlymus teikia, paminėta, kad 2015 metais mes turėjome virš 50 tūkstančių ūkių gaminančių pieną ir turinčių karvių, kas yra 2020 gegužės pirmą dieną, mes jau turime tik 30 tūkstančių, tai yra beveik per pus sumažėjusių ūkių. Tai manytume, kad tas kainų reguliavimas, jisai gal ir nėra toksai tiesioginis kaip energetikoje, tačiau labai yra stiprių ir aiškių požymių reguliavimo. Tai yra, kai grupėje yra neleidžiama mokėti kitos kainos, negu kažkokiam tai vienam dalyviui, su kuriuo pirkėjas susiderėjo, tai čia jau labai ryškus kainų reguliavimo požymis. Taip pat naujose vyriausybės pasiūlymuose matome, kad turėtų atsirasti sąnaudų skaičiavimo elementas, tai mes vėl turime labai daug abejonių, kadangi yra begalinė ūkių įvairovė. Tai kaipgi ta sąnaudų skaičiavimo idėja turėtų suveikti, ar nesuveiks kaip prokrusto lova, jeigu vaizdžiai tariant, kai didelis bus trumpinamas, mažas tempiamas, arba kaip nors, tarkim, pieno pirkėjas paskaičiuotų pagal didžiausią sąnaudas generuojantį supirkimo tašką ir taikytų tas sąnaudas visai grupiai. Daug klausimų turime ir į juos kol kas negirdime atsakymo. Ir taip pat dar paminėčiau kitą dalyką, kad dėl sutarčių nutraukimo taip pat sąlygų manytume, kad tai yra vienas iš elementų, kuris didina arba mažina derybinę galią. Kol kas mes išvelgtume, kad
sutarčių nutraukimo sąlygos yra labai konservatyvios ir, sakykime, tiems smulkiesiems ūkiams būtų kebloka ir sunkoka greitai ir efektyviai reaguoti rinkos pokyčius ir, tarkim, keisti pieno supirkėją. Tai tokių daug klausimų esame iškėlę mes ir pasisakome ir vyriausybės pasitarimuose ir esame raštu ne kartą išsakę ir mes tikėtume ėjimu kita kryptimi negu kainų reguliavimu. Tai tikiuosi atsakiau į jūsų užduotą klausimą. Pone Dovidėnė, norėčiau dar jūsų paklausti, buvo paminėta, kad jeigu galiotų toksai vėl įstatymas, reikėtų smulkiem ūkininkam galbūt labiau steigti kooperatyvus ir taip didinti savo derybinę galią. Gal jūs galit pasakyti, kodėl jūs pati atstovaujat kooperatyvą, kodėl jau dabar nėra tie ūkininkai susitelkę? Na, iš tikrųjų, kooperacija pas mus, kaip bebūtų keista, dar galima vaidinti naujų darinių, nors jau metai iš metų ir vien mūsų kooperatyvas jau gyvoja 16 metų. Tiesiog žmonės yra konservatyvus, senoji karta, jiems tiesiog labai sunku daryti kažkokį tai judesį. Jaunimas žiūri viską truputėlį kitaip ir jie labiau linkia kooperuotis. Bet, sakykime, vien mūsų kooperatyvas turi, na, taip, plius minus 700 ūkininkų, nes, na, tas skaičius nuolatis tai kinta. Ir mes dirbam per 12 rajonų, tai aš manau, kad ta kooperacija, sakykime, bent jau aš už save galiu kalbėti, kad tikrai, na, vyksta mūsų krašte Aukštaitijoje, jinai yra. Bet labai yra svarbu apie kooperatyvų suklusti smulkiems ūkiams. Ir ne todėl, kad ta kaina pakiltų kažkaip iš esmės, ar jie gautų kažkokią labai apčiuopiamą pridėtinę vertę piniginę išraišką, bet jau vien todėl, kad jie iš principo turės kur parduoti pieną. Nes kada mes kalbam apie kaštus, vėlgi pradėkim nuo to, kad jeigu kalbam apie kainų suvienodinimą, jeigu taip atsitiktų, ar ne, pagalvokim, kam rūpės rūpintis mažais ūkininkais. Su juo yra labai daug darbo, negana to, kad reikia turėti pieno supirkimo punktų. Labai dažnai atvejais, kadangi žmonių mažėja, tas pienukas vienas nuo kito tolsta, juos reikia surinkti, suvežti į vieną vietą, dar atsiranda pavėžėjimo paslauga. Tai niekas nenori su jais turėti tokių didelių rūpesčių. Plius veterinariniai reikalavimai ir kokybiniai ir visi kiti dalykai. Tai iš tikrųjų labai lengva tokių žmonių atsisakyti. Ir kada mes sakome, kad vat pieno kiekis ten vienur pilnas pienovežis, kitur 100 litrų, mes prisiminkime, kad dar yra pas mus begalio žmonių, kurie turi pieno kiekius iki 100 kg. Ir gali būti ir 5 litros, ir 20, ir 30. Ką daryti su tokie žmonėm? Tai va tie žmonės pirmiausia turi galvoti apie kooperaciją. Niekas apie juos nepagalvos, tik jie patys. O kas yra kooperacija? Tai yra pačių žmonių suvokimas, kad jie patys savo turi padėti, su kaimynu pradėti kalbėtis ir bendrai daryti kažką tai. Tai va čia yra kooperacija, kada mes viską darome bendrai. Ir tas pirmiausia turi ateiti ne iš kažkur viršui nuleidžia, kad jums dabar to reikia, bet patys žmonės turi susivokti, kad jiems to reikia. Dėkui labai už atsakymą, ponas Trumpa nori. Pritarčiau tikrai Juratės pasakymam dėl smulkių. Taip, yra problema, smulkų surinkėjai, bet pieno pramonė nėra socialinis, neturi socialinės pareigos tuo rūpintis. Tai yra verslas kaip ir naftos verslas, kaip ir grūdų verslas ir visi kiti verslai. Tai mūsų siūlymas, mūsų matymu, šitas įstatymas yra ne tik, kad jisai neutralus. Bus, nebus, kaip sakė ponas Salamakinas, ai, gal bus, gal nebus, tai man tokia pozicija iš vis nėra suprantama. Jeigu nėra kam tikrai naudos, tai kam reikalingi papildomi įstatymai. Aš bent taip įsivaizduoju teisėsaugos kūrimo logiką. Šitas įstatymas yra žalingas ir ta versija, kurią siūlo dabar ministerija, kaimo reikalų komitetas, jinai siūlo, kaip ir sakė ponė Dvinė, iš stambesnių nuimti, smulkiems biškį dadėti. O
ateitis, tai pieno sektoriaus, tikrai nėra tie, kurie melžia, kaip sakė kooperatyvo vadovė, iki 100 litrų pieno. Ateitis yra tie, kurie investuoja, kurie turi kaip minimum 150 karvių ir daugiau. O šitas įstatymas kaip tik neskatins jų to daryti. Tai mūsų siūlymas būtų tą įstatymą visai naikinti, nes jame irgi yra gerų nuostatų apie sutarčių laikymasi, apie sąžiningus veiksmus, bet visa tai yra apibrėžta visai kitose Lietuvos teisės aktuose, kaip civiliniam kodekse, viešojo administravimo įstatyme, administracinių nusižengimų kodekse. Ir jisai tik kartoja išimtas vienas rytį ir sudeda nu, kaip sakyt, papildomus kaštus. Ir mūsų siūlymas, pritarčiau su Pieno LT atstovo siūlymui, kad reikalingas nuostatas įdėti į įstatymą, kuris bus kūriamas pagal Europos parlamento ir tarybos direktyvą dėl įmonių vienų kitiems taikomos nesažiningos prekybos praktikos maisto tiekimo grandinė. Toks įstatymas turi būti ateiti per Europą, jis turi apimti viską, ne tik pieno pramonę, grūdus, daržovės, šiltnamius, perdirbius ir prekybą. Ir tame kontekste turėti vieną visą apimtį išdiskutuotą įstatymą. O šitas, jis yra dabar neveikiantis, jam reikia pasakyti amžiną atilsį, nubraukti, atleisti jam visas nuodėmes ir užmiršti. Pone Jopaskai. Tai aš tik keletą komentarų, vieną komentarą Juratės pratesant mintį, apskritai apie kooperaciją, tai aš paprašiau pasakysiu, iš principo mano supratimu yra trys priežastys, kodėl kooperacija nesivysto. Tai yra lyderių trūkumas, idėjų trūkumas ir dar svarbiausia darymo trūkumas. Tai kol nebus darytojų, tol nebus kooperacijos. O kalbant apie, apskritai, bet kuris įstatymas, bet kurioj, nu, sakykime, bet kurio metu įstatymdavystėje, ne, jis yra tam tikra politinė deklaracija. Kažką bandom reguliuoti. Tai, nu, tai šiuo atveju irgi tai yra politinė deklaracija, kuri bando reguliuoti vis dėlto smulkiųjų pieno gamintojų derybinės galias. Taip yra sąžiningai. Tai mes, kaip ir sakiau, pasakytum už tai, kad būtų reguliavimas žemės ūkio produktų grandinėje, ir ar tai bus per pieno įstatymą, ar per direktyvą, bet jisai būtų su tikslu, tam tikrų tikslu. O tikslas mūsų supratimu yra, jeigu apie pieną kalbant, tai yra pieno kiekio augimas ir efektyvumas visose grandinėse. Gamyboj, surinkime ir perdirbime ir pardavime. Tai taip turėtų užimti. O toliau jau kaip tą pyragą jau pasididinus, kaip mes jį galim perdalinti, va čia jau galim lysti ten į politiką, vadinkime. Bet šitas įstatymas šitų veiksmų, kuriuos tu įvardinai, iš vis ne. Jisai deklaratyviai bando reguliuoti tą, sakykime, tos, aš čia pabandžiau susiskaičiuoti, tai yra maždaug 1000 tonų pieno per dieną, lyginant su 3,8 tūkstančio iš viso gamybos, kuriam šiek tiek bandoma pyrago dalį nu, padidinti, vadinkim. Tai... Bet tai yra visos pieno pramonės ateities sąskaita. Mūsų matymas yra kitoks. Jeigu visa pieno pramonė dirbtų efektyviau, mes turėtumėm Lietuvoje ne 1,5 milijono tonų pieno, o 3 milijonus tonų pieno, tai visa pieno pramonė sumokėtų 2x daugiau mokesčių, tiek žemdirbiai, tiek perdirbiai, tiek prekybininkai. Ir iš tų mokesčių tada galima spręsti tų smulkiųjų ūkininkų socialinės problemas, bet jau ne per pieno pramonę, o kaip socialinę problemą, per tas atitinkamas institucijas, socialinė ministerija, nežinau, kurias ten ministerijos, per seniūnijas, per savivaldybės, per daudesnį mokesčių gavimą. O šitas įstatymas, jisai mažina pinigų kiekį ir nikaip negali spręsti tų žmonių problemą, nebent kokiam tai labai trumpam laikui. Iš kitos pusės, iš savo pusės, nu, jeigu yra ūkininkų, kurie nu, įsivaizduoja, kad nori tame prikišti rankas ir sudalyvauti nuo pradžios iki galo, tai kviečiam, prisijunkit, dalyvaukit, parodysim visus kaštus ir pamatysit ir iš to pačiu pasidalinsit tos pelnus, bet čia vat reikia darymo, norimo daryti, o ne vien perskirstyti. Pone Vilimėne, dar jūs norėčiau kreiptis. Sakykit, jūs vat, išgirdot perdirbėjų poziciją, kaip jūs matot situaciją, kaip jūs galėtumėt jaustis patenkinti ir turintis galių atstovauti savo interesus? Aš nežinau, man tai, nu, aš suprantu, aš irgi esu už kooperaciją, tai turi būti natūralus dalykas. Noriu tai replikuoti ir jo negali būti suvaryta ir kai žmonės, nu, ypatingai kaimo žmonės, tai jie yra paprasti. Jeigu jie mato pelną, jeigu jie mato, kad tai bus kažkokia nauda, apčiuopiama nauda, jie
reikėtų eiti tuos operatyvus ir nereikėtų jokių nei įstatymų, nei nieko. Tai būtų tiesiog natūralus dalykas ir aš manau, tas ateityje ir bus. Ir manau, ir šiai dienai yra, va, kaip pasakė ponė Dovidėninė, taip, tai iš tos smulkiosius apjungia kooperatyvai, bet aš manau, tai ir yra ta niša, kurie turi naudotis kooperatyvai, valio. Taip ir yra, o kooperatyvai pagal naują įstatymą, pagal dabartinę redakciją, ar ne, tarkim, nupirkė, supirkė iš pagal pirmą pristatymo būdą, nuveš į pieno supirkimo įmonę pagal trečią pristatymo būdą, gaus pelną, nu ir viskas, ir gyvena kooperatyvai, gyvena ir žmonės. Antras dar dalykas, kažkaip tai labai keistai skamba, kai sako, kad šitie, kad ateitis yra tik nuo 150 karvių, bet aš manau, tai kažkaip tai atiduo, kad yra jaunų žmonių, kurie laiko šią dieną 20, 30, 50 karvių. Ir jie mielai, tikrai jie galbūt laikytų ir 100 karvių, o gal su tom pačiom 50 karvių pasiektų aukštesnius primilžius su ta pačia baze per genetiką, per geresnį pašarą, gaudami geresnės didesnės pajamas. Ir vėlgi grįžtam prie to paties, kad kodėl nedagaudami pajamų, nedaduodami tom pačiom karvėm, negalėdami investuoti tą pačią genetiką, jie negali ir didėti. Aš kalbu apie tos pačius, kurie turi 30-50 karvių. Ir manau, kad šiai dienai, kur yra 150 karvių, tai argi tokia ateitis, tai nu, nėra daug tokių. Ir svajot, kad jų bus dar daugiau, kai tokie, kurie yra, aš taip įsivaizduoju, perspektyvus nuo 50 karvių, nuo 30 karvių. Jiegi gali, jie nori dirbti, jiems tik tai duokit pinigus ir jie dirbs, ir jie didės, ir jie stambės. Pone Trumpa, ar šiau atveju... pritarčiau pasakymui, jeigu yra tokių žmonių, kur 30-50 karvių laiko, tai mano siūlymas būtų ministerijai nukreipti visus, kaip sakyt, lėšas išteklius ne įstatymų kūrimui niekam nereikalim, o kaip suorganizuoti finansavimą, kad tokie ūkininkai per 2-3 metus galėtų nuo 30 pasiekti 150, kas yra ekonomiškai apskaičiuota, kad ūkis gali tik tai būti efektyvus. Ir taip mes pasieksim visiems geresnių rezultatų, o ne kurdami įstatymui, kurie neveikia, kurie neša žalą. Tai aš tik tai pakomentuosiu, kad ir daroma iš tikrųjų, nes pieno strategijos vat, ir paskutiniai pusę metų ir tai projektai vystosi toliau eina, link to ir dabar bus šaukimas, ne, kuris bus link fermų statybos, tai tas irgi daroma tie veiksmai. O jeigu dar būtų įstatymo, kiek sugaišom laiko dėl ginčių, dėl įstatymo, idėja į pieno strategiją, jinai jau veiktų. Čia galbūt, bet ir šeimininkai, jeigu dar turėtų. Bet iš principo, kad reguliavimas žemės ūkio produktų grandinė yra reikalingas, tai nu, mes tai už, kad jis reikalingas. Mes irgi už ir mes siūlom tą daryti per įstatymą, kurį įgyvendins ES direktyvą ir įtrauks visas, ne tik pieno sektorių, visas rytis. Ačiū už išsakytas pozicijas. Aš kaip suprantu, mes čia galėtumėm valandas diskutuoti, tai labai tikiuosi, kad ir valdžios atstovai išgirs jūsų visų čia sutikusi dalyvauti diskusijoje nuomonės ir pakvies diskusijai kartu toliau žiūrėti, kaip čia daryti su tuo įstatymu ar tiesiog padėti jį į stalčių. Tai ačiū ir Delfi TV žiūrovam, kad žiūrėjote laidą. Primenu, kad šiandien kalbėjome apie Seime šiuo metu diskutuojamą pieno įstatymą, kuris reguliuotų pieno supirkimo kainas. Su mumis laidoje buvo Rokiškio sūrio generalinis direktorius Dalius Trumpa. Pataisysiu, direktorius. Direktorius Dalius Trumpa. Pienas LT verslo plėtros vadovas Nerijus Jakubauskas, kooperatyvo Pieno Puta vadovė Jūratė Dovidėninė, Lietuvos vidutinių pieno ūkio asociacijos vadovė Renata Viliminė ir konkurencijos tarybos narė Medeina Augustinavičienė. Dėkui, kad žiūrėjot ir iki kito karto.